Ką, sveiki, šiandien randuosi pas karį lietuvį Jarą. Čia visi žino, girdėjo ne vienas, kad yra lietuvis Jara. Yra proga atvažiuoti pas jį į laikiną gyvenamą vietą, ištrauktas dabar yra išėjęs iš... Kaip ten? Kupensko. Iš Kupensko, tiksliau, iš arčiau nuo nulio, už Kupensko. Šiek tiek taip. Šiek tiek. Tai va, šiek tiek pašnekėsim su juo apie situaciją, kaip pats ir rado, aš manau, kad manau, ne visi žino, mano bent jau žiūrovai, o ką žino, paklausys antrą kartą, o toliau pakalbėsim apie situaciją. Bet... Apsidai, kaip sekasi, klausimai nėra paruošti, viskas vyksta ekspromtu. Sakyčiau, trūksta tik alaus. Na taip, kaip sekasi, iš tikro, nu, galima pasakyti taip, o šiuo momentu tiesiog ten, kur dirbu, Kupensko pusėje, tiesiog mes sėdime gynyboje. Apie polimo operacijas yra labai sunku galvoti, nes tiesiog mūsų resursai yra labai riboti. Mes neturime tiek daug technikos ir neturime tiek daug karių, kiek mes galėtumėm turėti, nes fronto linija yra gana didelė ir visi žino ir visi mato, kad pagrinde daugiau operacijų vyksta Zaporožės kryptyje. Ten yra sutelkta šiek tiek daugiau technikos vakarietiškos ir karių, kurie yra pabaigę, tarkime, kursus, kurie yra buvę NATO šalyse, o mes, kaip pavyzdys, nu, kurie daugiau turi kovinės patirties, esame į kitą sektorių metami. Bet žiūrėk, aš žinau, kad tu biški ne visai pėstininkas esi. Ne. Gali pasakyti daugmaž kryptis. Tai yra specialiosios pajėgos, jeigu pagal ukrainiečius. Bet jeigu suprantu, jūs išnaudoja daugiau kaip pėstininkus. Geriau parengtus pėstininkus. Ar kaip SISO, sakykime, specialių operacijų pajėgų karius? Specialių operacijų pajėgos jos gali dažniausiai įveikti karo pradžioje arba, tarkime, kai fronto linija nėra nusistovėjusi. Kai fronto linija yra nusistovėjusi, mūsų darbas yra pagrinde remti kažką. Tai tarkime, mes dažniausiai vykdome paramą kažkokiam kitam didesniam kariniam vienetui, tai tarkime, kaip brigadai. Mes tiesiog esame priskiriami brigadai ir tiesiog nu, mes esame... Turime savo štabą, savo karius, savo grupės ir mes tiesiog dirbame, ko iš mūsų tam tikra brigada skiriasi, nes mūsų pagrindas yra mažų padalinių taktikos. Bet aš tai ar kalbu, kad šiam momentui, kai mes tam kalbėjom, kad jūs daugiau atliekat pėstininko vaidmenį, sakykime, laikot poziciją kažkokią ir visą kitą. Tai yra daugiau tas toks stacionarus pėstininko darbas, geriau paruošto pėstininko darbas. Dėja taip. Bet... Aš vedu prie to, kad vis dėlto nedarote tai, ką jūs turėtume daryti pagal specialių operacijų... Pagal vakarietišką doktriną, taip, mes turėtume visai kitus dalykus dirbti, bet, nu... Karas ir tendencijos rodo visai kitą dalyką. Bet gerai, sakykime, tendencijos karas. O ką vadai, šneka, sakykime, yra būrio vadas, kuopos vadas, nu, komandos vadas, sakykime. Vis tik, žino, tavo poziciją aš medikas ir... Ir prieš tankininkas. Tai, nu, medikas prieš tankininkas. Nu, ir dar teko būti kurse Lietuvoje, tai radio ryšių operatorius. Tai ta, Lietuvoje baigęs, man atrodo. Buvau Lietuvoje baigęs, bet pakartotinai dar kartą baigiau su ukrainietišku sertifikatu. Labai gerai. Tai vat, aš tai ir klausiu, nes vadas vis tiek jisai žino savo užduotį, sakykime, specialios operacijos, kaip atlieka, ką daro. Jie vis tiek mato, kad gali būti kitai būti panaudoti šitoj linijai, kad ir toj brigadai. Tai... Klausimas, ar nesupratimas, kaip išnaudoti SISO, ar tiesiog bandymas įterpti ten, kur yra trūkumas pėstininkos, kad geresnius pėstininkus pastatyti tą vietą? Dažniausiai mūsų užduotis yra tai specialioji žvalgyba ir, tarkime, kaip pavyzdys, šiokia tokia infiltracija į priešo pozicijas. Tai, kaip pavyzdys, yra buvusi užduotis, kad mes turime pravesti... Pėstininkus, jie turi įsikasti pozicijas, kur yra visiškai nauja teritorija mums. Tiesiog pasigerinti savo taktinę situaciją ir, tarkime, pėstininkai, jie tiesiog nešasi kasimo visą įrangą. Mes tiesiog užėmame jiems žiedinę gynybą ir mes vykdome stebėjimą, nes mes turime naktinį matymą, mes turime termovizorius ir... Bet tai nespecialių iš paprasių kario darbas! Būtent, tai gali daryti tas pats pėstininkas, bet kadangi taip sugalvojusi vadovybė yra, kad reikia pėstininkus pravesti ir užtikrinti jam apsaugą, kol jie kasis, tai... Tai aš sakau, jūs esat geriau parengti pėstininkai, jeigu taip kaip pagal sąlygas tokias, kokiam išnaudojate, kaip gerai parengti pėstininkai. Dėja, taip. Gerai, dabar sakykime, nu, jūs turit kažkokią užduotį. Vis tiek, būnat ir apšaudomi. Taip.
Kokiais ginklais jūs dažniausiai apšaudom? Tai visi įsivaizduoja, kad šiai dienai kariaujantis karys, nu, sakykime, kad čia kartais klausimų gaunu, kiek lietuvių kariauja, tai aš net nežinau, sakau, aš apie 20, plus minus kai visada kai. Bet visi įsivaizduoja, kad tu turi su automatu lakstyti. Tu laksaisi automatu, taip, tu turi automatą, tu turi prieš tankinį ginklą. Stop, o dabar klausimą užduosiu. Kiek šūvių per savaitę iš automato atlieki? Mažai, nulį. Supratau, nulis. Nulis. Tai va čia ir yra. Čia ir yra tas, kaip tu sakai, kariavimas ne su automato. Taip. Tai praktiškai šiam kare ginklo kaip automato galima neturėti, jeigu taip, nu. Nu, dėl asmenės apsaugos jį visą laiką yra gerai ne, turėti. Ne, aš dėl, tą ir turiu minėti, dėl asmenės apsaugos ginklas reikalingas. Bet šiaip sakykim, kad papulsi į pėstininkų ugnį, tai yra nebent šturmo metu, kaip aš jau vaizduoju. Nu, arba bus puolimas priešo, kuris jau yra artimas kontaktas, jeigu tavo artilerija nesusitvarkė. Taip. Tai reiškia, ginklą tu tampaisi kaip žaisliuką, kaip rekvizitą, kurį reikia nešioti su savim, nes kadangi išdavė. Kaip ekipuotės dalis, taip. Kaip griežtos atskaitomybės daiktas, jeigu prarasi. Bus problemų. Turbūt lengviau praras mašiną. Brangu, bet paprašiau. Taip. Skaudi tema. Kodėl skaudi? Nes daug prarandame. Gerai, kiek praradot, sakim, per mėnesį? Per mėnesį negaliu pasakyti, bet per rotaciją 4 minus visureigiai. 4 minus visureigiai? Taip. Ir paskutinis? Paskutinis buvo šiandien. Ai, tą video kur rodėjai? Jo. Tai vat, kai sako, kur automobiliai, aš pas mane automobilis daugiau nueina remontui, pas juos nueina priešo ugniai. Po priešo ugnimi. Taip. Bet nereiškia, kad ir mes nenaikinome priešo transporto. Supratau. Tai gerai, o kuo stebėt priešą, sakykime, kaip visa tas dabartinis vat, šiuo metu, jūs Limano kryptyje, sakykime, tavo Limano Kupensko kryptis gaunasi. Taip. Kaip čia viskas atrodo, nes ten ir miškinga vietovė, jeigu aš neklystu. Taip. O miškinga, pelkėta, nepelkėta, gamtinės kliūtis, sakykime, kokios dar gali. Yra gamtinės kliūtis, tai vandens kliūtis kaip pavyzdys. Tai kliūtis tu turėjome į vandens upės, vandens telkiniai. Taip. Po to reljefas, aukštumo žemumos ir apgyvendinta vietovė. Tai tarkime, tai irgi yra kliūtis, nes tarkime, norint paimti apgyvendintą vietovę, kaip yra kokie 100 pastatų, visa kita, kiekvieną pastatą reikia tikrinti, reikia stebėti, reikia žiūrėti ir tam labai reikia daug karių. Tu negali su vienu būriu užimti viso, tarkime, visos gyvenvietės. Tai tau reikės kuopos dydžio, kuri, tarkime, kaip pavyzdys kuopa, galėtų užtikrinti apsaugą apgyvendintos vietovės. Aš nekalbu tik tai apie pėstininkų kuopą, mechanizuotos kuopos minimum, kad tu galėtum užtverti kelius, tada išmėtyti karius, kurie užimtų 360 gynybą ir tada tik tai kita kuopa jau galėtų eiti kažką tikrinti. Tai kaip pavyzdys viena kuopa apsaugai ir tada antra kuopa jau teritorijos užėmimui ir tikrinimui. Tai mažiausia yra bataliono lygmens operacija, sakykime. Taip. Jeigu taip, kad įsivaizduotų žmonės, tai kokie kiekiai žmonių, tai yra didžiuliai. Taip, nu, galima sakyti, iki 500, nuo 500 iki 1000. Norint paimti pilną kontrolę. Gerai, dabar pasirodė prieš gerą mėnesį turbūt kasetiniai. Taip. Ką apie jos gali pasakyti, nes aš įsivaizduoju, kad jau teko ir pačiam užvezdinėti. Kasetinių šaudmenų šiai dienai turime tikrai nemažai ir naudojame labai intensyviai. Aš ne kiekį klausiu, kiekis, tai mes žinom, kad kiek reiks tiek duos, kai sakoma. Taip. Daugiau, mažiau, galbūt vienu metu bus badas, bet kitu metu bus paduota. Tai čia tik klausimas jų efektyvumas, sakykime, nes kasetiniai šaudmenys pagal charakteristikas ne visi sproksta. Kai sakyt, kada išmeta kasetę savo sprogmenys, tai būna daug nesprogusių, kaip deklaruojama pagal, kodėl jie yra uždrausti kaip Ženevos konvencijoje, dėl to, kad po to lieka daug nesusprogusių. Kaip šiaip atrodo vizualiai, vat, vertina, koks procentas sproksta, yra kažkokia informacija ar nėra? Ne, visiškai šią dieną aš neturiu jokios informacijos. O sakykime, efektyvumas, jeigu ant lygaus lauko, nes aš ten, kuris kariavo, sakykime, tai yra vis dėlto ir miškinga, ir gyvenvietė, ir nu, lauko yra, sakykime, visko yra. Efektyvumas yra nuo 90 iki 130 metrų, tai tarkime, kvadratinių mes paimame. Pats veikimo principas yra, kad yra mina, jinai yra užtaisyta kasetėmis,
nu, kasetės sprogmenimis. Kasetė pirmiau užtaisyta sprogmenimis. Taip, jinai yra paleidžiama, jinai skrenda iki numatytos plius minus vietos ir jinai ore tiesiog sprogsta ir pati mina, tas, kas iš jos lieka tenai, jinai krenta aišku žemę, o visa kita sprogstamoji medžiaga, jinai pabarsto visą tiesiog lauką. Ir tas sprogimas, kad dažniausiai, jeigu tenais vienas kasetinis sprogmuo, jisai neaktyvuosi, tai tarkime, jisai gali aktyvuotis nuo kito kasetinio sprogmens, kaip jisai aktyvuosi, pažeisti kitą grandininę reakciją tiesiog padaryti. Gerai, tai yra skeveldriniai, fugasiniai... Skeveldriniai. Taip, nu, grinai yra tiesiog pėstininkam žaloti. O dabar gerai, sakykime, miškingoj vietovėj panaudot, lygioj vietovėj, kaip apkasuose veikia, sakykime, ar tai vis tiek matėt priešo pažeidimus at lygios vietos, kada judėjo kažkas buvo naikinta, taip pat matėt turbūt ir apkasuose, kada buvo šalia nukrytė. Na, ją pasakai pataikėte, aš manau, kad sudirbu idealiai, jeigu pataikai tiesiai. Taip, nes tiesiog tame plotelėje, tam mažam kolidoriukė ir dažniausiai vyksta sprogimas ir tenai pabarsto visas savo kasetės. O pats panaudojimo principas, kaip veikia, yra labai sunku pasakyti, nes nu, jeigu tu toj pačioj vietoje būsi, tai turbūt pats neliksi gyvas, tu dažniausiai matai arba iš transliacijos, kuri tau ateina su dronu, arba tarkime, nufilmuotą vaizdo medžiagą iš, tarkime, sparnio drono. Tai tu matai, jeigu dieną matai, kad kariai tiesiog jie praranda sąmonę, kažkas nejudo, šiaip dažniausiai tokį psichologinį efektą duoda, kad pasislėpė, lieka tie sužeisti arba nukauti, labai sunku yra pasakyti, ir tada kiti kariai dažniausiai atsitraukia, nes tai yra toksai kaip ir psichologinis ginklas dar labiau, nes tai labai didelis naikinimo spindulys yra. O dabar pats tu atsidūrėjai praeitais metais, kovo mėnesį, ar balandį, kada tu atvažiavai į Ukrainą? Aš atvažiavau... Ne be dienos, ta prasme, plus minus mėnuo. Kovo mėnesį atvažiavai. Taip. Ir tu atsidūrėjai Kijeve? Iš pradžio atsidūriau Javorive, po Javorivo mes važiavome į Kijevą. Ir vat Kijeve kur? Tu Bučia, Irpinė? Pradėjome nuo pačio Kijevo, tai kai buvo tos kategoriškos komendanto valandos, tarkime, kai buvo 48 valandų komendanto valanda ir 74. Ja. Tai mes tuo momentu buvome dislokuoti netoli Krišiatikio, tai tarkime, kaip pavyzdys, nuo manęs iki prezidentinio rajono apie 1,5 kilometro. Na, žinau, kur Krišiatikas ir prezidentinis rajonas, mes žinom, kur anės. Mes mūsų pirmosios užduotis buvo tiesiog patruliavimas tenai, ir tiesiog nurodymas yra labai paprastas, kad va, komendanto valanda, 48 valandos, kaip pavyzdys, jeigu pamatai kažką vaikščiantį, tai pirmas dalykas bandai sustabdyti žodžio, antras dalykas įspėjamas iš šūvis, o trečias tiesiog šauktas. Labai griežti nurodymai buvo. Ja, viskas svarkoja šitą vietą, aš biškį vedžiau prie kito klausimo. O po Kijevo tada mes važiavome į Irpiną ir po Irpino tada mes į Bučią. Jo, va šitas momentas, kas yra įdomu, tu turėjai Irpiniai, Bučioj patirties ir va dabar lyginkim Kupiansko kryptį. Karo, kaip vyksta pats karas, sakykime, planavimas, aš turiu minėjau, vadovavimas pasikeitė, sakykime, pačių, nu, pasakyti, dalinys pasikeitė, iš tikrųjų, tu buvai su pėsininkais, su legionu, jeigu aš neturėsiu to. O dabar tu esi su specialiosiom, specialių apie SSO, specialių operacijų padalinys. Sakykime, pasikeitė pats vadovavimas, įgūdžiai vadų, sakykime, mąstymas vadų, ar, ta prasme, kai sakau, tik tai geresni pėsininkai? Na, kaip pavyzdys pas mane labai daug yra iš tikro karių, kurie yra mobilizuoti, kurie yra, tarkime, kariavę nuo 2014 metų ir jie yra ATO buvę. Ir, tarkime, kontraktininkų pas mane šiai dienai yra 6 žmonės, kurie turi kontraktus. Visi kiti yra mobilizuoti, tai tas ir lygis yra toksai, kad nu, kai žmogus yra mobilizuotas ir jis yra kontraktininkas, du skirtingi. Skiriasi. Taip. Kom skiriasi, sakykime, parengimo lygis ar mąstymo lygis, sakykime, galbūt operacijos lygmenyje kažką darimas? Parengimas. Parengimas pats. Nes nu, dažniausiai ukrainiečiai žiūri tai, va, kad jeigu žmogus nuo 14 karavės, kas jis turi milžinišką kovinę patirtį, jis daug yra matęs, bet karys kariui nėra lygus. Gerai, tas sakai didelė, o pats susiduri su to kariais, kaip ir aš susiduriu ne vieną dieną ir tada esu bendravęs. Pats kaip vertini va, jų pasirengimą, sakykime, atvykdyti užduotis tas ato karys, kuris ato, ir va, karys, kuris, sakykime, buvo mobilizuotas, nebuvęs ato, bet mobilizuotas pagal šaukimą.
ir vat, kuris geriau paruoštas per tą laiką, nu, sakim, per tuos pusantrų metų, kitaip tariant, va dabar kas vyksta karas. Aš galiu pasakyti tai, va, kad ato karys yra daugiau matęs ir jo supratimas yra visai kitoks. Ir tiesiog jisai ramiau tam tikrus dalykus jisai priėmo. Mobilizuotas karys, jam nuteko susidurti su vienu, kuris pas mums buvo praėjęs atranką. Jisai šaunus vyras. Ai, pas jūs ranka yra, ne? Jo. Supratau. Jisai praėjo, nes jis buvo pas pėstininkus, jis norėjo pas mumis rotuotis ir tiesiog reikėjo šiokią tokią atranką praeiti. Jisai tą atranką praėjo pas mumis ir jisai labai didelę motivaciją rodė, bet išėjęs į pirmą kovinę operaciją, viskas pasirodė ir jisai po to pats pasakė, nu, klemą karą, aš netaip biškai įsivaizduoju ir ne man yra. Tai, nu, jo niekas kol kas neišmetė, neišrotavo, tiesiog davė kitas pareigas dirbti, nes žmogus jisai vis tiek gali būti naudingas. Tai tiesiog jisai dirba prie logistikos, padeda su kūru, maistu, aprūpinimu, visai kita, nes šitas dalykas irgi yra reikalingas ir tenais reikia žmogaus. Gerai, dabar, sakykim, daug korupcijos čia, visi korupcija, kiaušiniai po 17 grivinų čia nuskambėjo. Kaip tas aprūpinimas, sakykim, jeigu, vat, kaip tu sakai, maistu, tai yra pakankamas aprūpinimas ar tiesiog... Mes asmeniškai turėjome du pasirinkimus, tai tarkime gauti produktus, iš kurių mes galime patys ruoštis maistą. Ir gauti sausus maisto davinius. Kadangi mūsų operacijos dažniausiai būna tokios, kad mes tiesiog nuvažiuojam, padirbam savo darbą ir mes grįžtame, mes pozicijų nelaikome, tai mes pasirinkome, tarkime, produktus imti. Nes gauname po 12 kg mėsos, grinai 12 kg. Tai čia žmogui? Jo. Tai čia žmogui mėnesių laiko? A, ne, savaitėje. 12 kg mėsos? Taip. Yra žmogaus paskaičiuota. Neblogas maitinimas? Mes tos mėsos visos nesuvalgome. Nes tiesiog mes turime vieną šaldytuvą ir mes neturime kur jos dėti. Tai nu, tas yra neįspręstas, kaip suprantu, klausimas irgi. Taip. Tai mes tiesiog pasirinkome, kad jėmame produktus. Aišku, produktų mes labai gauname. Aš dėja neturiu nuotraukos parodyti. Gal ir rasiu kažkada. Bet. Važiuosiu pas tave, parodysi. Taip. Aprūpinimo maistu, tai nu, tikrai labai geras yra. Įranga, jinai po biškį atsiranda. Nėra tai, va, kad mes viską iš karto gauname čia ir dabar. Tai tarkime tas pats dalykas su ginklais. Pusę metų buvome su AK sistema, dabar prieš šitą rotaciją mes gavome 2 savaites prieš FNS karus. O, gerai klausimas. Va dabar tu atvažiuoji čia į namus. Taip. Ginklas su tavim ar dalinį? Dalinyje. Kodėl? O jeigu čia prasilaužimas, kaip tada? Nu, čia kiek 30 km nuo sienos? Taip. Nu, tiesiog yra tas dalykas, kad nu, aš tenais ginklą palieku ir viskas. Tenais yra žmonės, kurie prižiūrės mano ginklą ir tenais visą laiką bus. Aš čia, jeigu išeisiu, ginklą aš negaliu su savimi visą laiką nešiotis. Tai aš palieku vienus namus, mane saugo kas tik tai spina. Ne, aš tą suprantu, aš tarsi ne, kad tu su ginklu... Logiškiau yra ginklą palikti saviem. Aš turiu meni, kad kai išeini to porai dienų palisėti, vis tiek ginklo tu nesineši, kaip, sakim, Izraelyje, kad vat, vat dabar, kai šiandien dienos įvykiai parodė, kad gerai ginklus turėt namuose, kai staiga ataka, dar kažkas, kad tu gali iškart, bet kai matom, ten ne taip viskas vyko. Taip, nu, kaip čia, tarkime, iš pradžių buvome, mes visą laiką ginklus turėjo, kaip mes nebūdome rotacijoje, dar su AK sistema buvome, ginklai visą laiką prie mūsų buvo. Aš žinau, tai aš tai ir paklausiu tą klausimą. Bet čia biškai viskas aprimo, prasidėjo Charkivo kontrapuolimas, viskas įsivalė, taip toliau, tada sugalvojo mūsų vadovybė, kad ginklai turi būti ginkliniai laikomi. Aišku, mes dėl šito dalyko, nu, tiesiog prie gerų laikų labai gerai buvome įpratę ir mes po to sakėm, o kas jeigu DRG, kas jeigu kas. Sako, nu, blemba, pasikeitė, sako, jau sistema, jau reikia ginklinę nešti viską, reikia įsirašyti, reikia paimti juos. Na, atsiranda, kaip sakant, stabilumas, jei grįžtam atgal prie taisyklių, kurių turime laikytis ramiu, ne kariniu momentu, kitaip tariant. Bet turbūt pačiam ramiau, kai tu ginklo neturi šiai dieną, sakykim, tu atvažiuoji namo, tu šeit gali be ginklo, nereikia galvoti, sakykim, tai. Aš įpratęs, kai prie manęs ginklas visą laiką būdavo. Tiesiog kažkaip saugiau pats jautiesi. Nu, tu ginklą, aišku, nesinešioji, bet tu žinai, kad man prie tavęs yra ginklas, tavo automatas, tu jį matai, tu už jį esi atsakingas. Dabar žinau, kad mano automatas yra kažkur kitur, aš nežinau. Gal kažkam kitam kodos, gal dar kažką tokio, kas jį judins, kas jį darys. Nu, tiesiog tai yra tavo nuosavybė, tau priskirtas dalykas. Kaip kiekvienas kariuomenė žinome, kas yra tarnavė, kad nu, ginklas kaip tavo kūno dalis tampa. Gerai, o dabar sakykim, va tu
kiek rotacija jūsų trunka būtent pozicijose arba užduotyje? Nuo operacijos priklauso, kaip mes jas susiplanuosime. Tarkime, mums duoda štabas užduotį, taip? Mhm. Per kiek mes jo laiko padarysime, mes galime padaryti ją labai greitai arba galime daryti labai lietai. Svarbiausias dalykas yra įgyvendinti tai, ko mūsų paprašė mūsų aukštesnė vadovybė. Nėra tai jau pasakyta, kad va, jūs mainate į pozicijas ir jūs turite tenais prabūti 3 paras. Ne, aš ne apie tai kalbu. Aš kalbu rotacija, mėnesis, 2 mėnesiai. 3 mėnesiai pas mane. 3 mėnesiai. Taip, užplanuota yra 3 mėnesiam, tai yra kovinis įsakymas, kad visas dalinys jisai išvažiuoja. Bet tarkime, šiai dienai rotacija yra pasibaigusi, bet situacija fronte, jinai man neleidžia grįžti atgal. Supratau. O šiaip, vat, sakykime, pats dažnai grįžinė į Lietuvą. Vat, nu, vis tiek atostogos, nes kai tu čia tarnauji, jie žinau, kad gauna 14 dienų ar 10 dienų atostogų. Pagal naują įstatymą dabar, jeigu metus esi pratarnavęs, tau mėnuo laiko priklauso neliečiamas. Į metus. Taip. Į metus mėnuo laiko. Tai reiškia, 11 čia, 12 čia, vienas atostogų. Ar 11? 11 čia, 12 namuose. Daug kas priklauso nuo, kaip pavyzdys, komandos skyriaus. Vado man yra tekę savaitę laiko neoficialiai, tiesiog, kaip pasakyti, nu, visi žinom, kad Ukraina yra korupcijos, taip toliau. Tiesiog oficialiam popieriaus buvau susirgęs, gydžiausi anginą ir anginą aš gydžiausi Lietuvoje. Tai tu nori pasakyti, davei kyšį? Ne, aš kyšio. Nesakai korupciją, tai aš taip paklausiau. Ne, tiesiog toksai dalykas, kad mano aukštesniam vadui kuopas, kaip pavyzdys, buvo pasakyta, kad aš sergu, man anginai yra ir aš gydausi Lvove. Tai, o nuo Lvovo iki pasienio 60 km. Ja, tai šiandien. Ir kitas dalykas, kaip tu esi užsienietis, tu gali laisvai palikti šalį. Gerai, bet tai vis tiek jūs turite kontraktą. Ką jie nemato ant sienos, kad jūs kontraktą turite? Nėra elektroninės sistemos, kurioje būtų, tarkime, būčiau rašytas. Aš dažniausiai ant sienos parodau savo karinį biletą ir sakau, kad, nu, aš esu atostogas važiuoju. Ir jie ateina, sako, tu turi kažkokį popierių, sako, aš užsienietis, aš nežinau nieko. Bet jeigu tu nerodytum karinio bileto, kas tada? Tada, kai esu bandęs šitą dalyką daryti, tai kaip nerodai karinio bileto, dėl prabuvimo šalyje prasideda problema. Kad daugiau negu 90 dienų ir tada yra tai, va, kad tave nori nubausti. Bet tada tu sakai, palaukit, aš kai ką pamiršau, tu jį ištraukiu, parodai ir tada kalba pasikeičia. Ir tada atsirado kiti klausimai. Taip. Supratau. Nes tiesiog karinis biletas irgi, nu, degina laiką, tu nori kuo greičiau kirsti procedūrą ir taip toliau. Kai pamato tavo karinį biletą, tai yra ukrainietiškas dokumentas ir tada pamato, o karys ir tada, nu, žmonės dirba savo darbą, tai yra visiškai normalus dalykas. Supratau. Tai dabar, kaip suprantu, važiuosi į Lietuvą? Po rotacijos planuoju važiuoti į Lietuvą, planuoju. Yra reikalų, nes esu kviečiamas į rezervų karių mokymus. O, čia dar geras. Dabar jo. Tave mokys Lietuvoje kaip rezervista, pagal rezervų karių mokymus kviečia į mokymus. Taip. Nu, čia šauniai viskas atrodo, aišku, įdomu. Nu, mes bandysime įsisukti nuo šito dalyko. Aš galvoju, pabandysi įsisukti tą dalyką. Nu, kiek girdėjau pagal informaciją, kad, nu, 90% ar 70% man kompensuos to, ką čia, tarkime, uždirbu, tai... Gerai, pats atėjai tą klausimą, už lėšuvę netraukiau. Čia visi aišina, kad čia jūs uždirbat... Ką? Skaičių, pinigų ir čia... Aš tiesiog pasakysiu, kas lieka. Tai vat, geriau pasakysiu, aš manęs nedomina, kiek tu uždirbi. Tai vat, kad suprastu, kodėl vat, būtent rėmimas reikalingas atlygiai tas pats, kai sako, vau, čia uždirba. Aš irgi laikiausi tos nuomonės, kad dalį daiktų gali patys nusipirti, nes tikrai gauna, atlyginimus gauna, neslipi to dalyko. Žinau ir kokius pinigus kas gauna, kada, kurioj pozicijoj, tai nėra pastovus atlyginimas, aš kaip, taip, kiek žinau. Tai sakai, yra du atlyginimai, tai tarkime, kaip tu nesi rotacijoje, tu gauni bazinį atlyginimą, tai yra bazinis atlyginimas, jis 36 tūkstančiai. Grįvino. Taip. Kad negalvotų eurais, kad čia žinės. Taip. Kaip tu esi rotacijoje, 120 tūkstančių, bet tos 120 tūkstančių tu gauni apie vieną, nuo vieno iki 3 mėnesių, kiek tu laiko būsi rotacijoje. Kaip mes buvome Bachmute, mūsų rotacija buvo, nu, tiesiog anisakymo nebuvo parašyta, kiek mes laiko būsime. Mums tiesiog rašė tas dienas, kada mes išvykstame į kovinę užduotį ir mes iš jos grįžtame. Mes būtent už tą dieną mes gauname priedą 5 tūkstančius,
plus prie bazinės algos. Tenai, tai, apie... tai čia gaunasi, ne tai, kad tu buvai Bachmutė, va tada mes kaip buvom susitikę, nedruškyvką, vis maišau, Katinovką. Konstantinovkoj. Jo, Konstantinovkoj. Tai jūs tada, tai kai tu buvai Konstantinovkoj, tau nesiskaitė BRK, tau skaitėsi, kada tu iš tenai, nesvarbu, kad ten 10 km iki to Bachmuto nulio, kai tu išvažiuoji tenai, tik tai tada tau skaitėsi... Jo, tada, kada aš išvažiuoju, kada aš ateinu, pasirašau instruktažą, pasirašau, yra mano vardas pavardė, aš uždedu savo parašą ir tada, kad aš grįžtu, dar uždedu savo parašą. Tai va, kai sakau, kad neskaičiuotų svetimų pinigų, aš apie tai, kad visi čia galvoja, kad čia atvažiuojama pasipinigaut, kad čia uždirbami kažkokie tai milijoniniai pinigai, išlaidos didelės, aš manau, kad čia yra, nes aš maistas vien tik pasmatau, vien tik tai kūras, turbūt apie euras 50 kažkas gaunasi. Tai galima įsivaizduoti, kad jeigu pili kūra ta degalinė, tai vien tik tai iš Kievo iki Charkovo davažiuot. Taip, ir kitas dalykas, nu, ekipotinai dėvisi, tarkime, šiandien pirkau naują lemenę. Lemenę 200 eurų. Ne. Ir dar krepšelių nėra supirkta, tai man balistika ir visa kita kainuos iki 500 eurų. Bet tai tu nori pasakyti, kad jums šitų dalykų net naujina kariuomenė, perkatės patys. Kariuomenė jinai tau gali išduoti, bet tarkime visi žinome, ką duoda tėvynė, nereiškia, kad tai bus labai patogu. Nu, tarkime, turiu 3 ukrainietiškas uniformas, bet, nu, jos nėra labai patogios ir yra, nu, kas buvo sandėlį, tą tau ir išdavė. Nu, į dydžius niekas nežiūri, nieko. Im, gavai, psio, pasirašiai viskas. Ir, nu, 3 uniformos ukrainietiškos guli, 2 iš jų man yra per didelis, viena yra per maža. Gerai, tu dar sakėjai paramediko pozicijose, ne? Taip. Pats paramedikas buvo jau Lietuvoje ar tiesiog čia tapai? Vat? Lietuvoje buvau šaulys gelbėtojas, tai pėstininkų skyriaus kaip ir medikas. Gerai, aš žinau puikiai atveju, kai pamato kruoja bičiai išsijungia. Aš nemačiau, bet aš mačiau, ką reiškia tai, kad tu žiūrėjimas į tą vieną tašką ir tu sakai, paduok man bintą, paduok man aną arba palaikyk. Pakelti. Aš mačiau tą video, kai tu 7 padavinėjai vienas dirbė. Jo. O kodėl toj situacijai, va, toj, būtent kai tu vienas, tai ką kiti nemokėjo suteikti pagalbos ar tiesiog... Tiesiog žino, kad yra žmogus, kuris tą darbą moka daryti ir jisai yra... Bet jūs buvote kaip paramos dalinys, kuris suteikėt pagalbą būtent evakuacijai. Va tas ir dalykas, mes važiavome į savo užduotį, mes pamatėme sužeistus, ir nu, mes nepravažiuosime pro juos. Po to, dėl to dalyko mes dar gavome nuo savo vadovybės velnių, kad mes neįvykdėme savo užduoties. Bet... Žinau, kad biškį galbūt už akių užbėgam. Kažkoks įsakymas buvo? Nu, buvo tenais įsakymas. Trumpai. Trumpai, tiesiog apdovanojo vyriausias ginkluotojų pajėgų vadas už išgelbėtą gyvybę ir tiek. Ne, tai viskas gerai, bet reiškia, vienur gauni velnių, taip. O kitas vadas įvertina. Tai kaip sakant, užduotis nevykdina, bet išgelbėtą gyvybę... Jo, tenai tas dalykas yra, pasirūpino to dalykų tų karių vadovybę, kuriuos mes ištraukėme. Nuo savų mes gavome velnių. Savi mušas, svetimi, kai sako, savi nepaspaus rankos, neapdovanos, nepadėkos, o svetimi visuomet daugiau pamato visko, negu yra realybėj. Taip. Supratau, tai ką, dėkui tau tada už pokalbį, manau, kad toliau bendrausim. Ir susitiksim bendrausim. Jo, dar susitiksim turbūt užduoti vienoje. Jeigu išgyvens mano dronas, nuo to pradėkim dar, dar jis išgyventi. Vau. Все. Ике. Ике.